pusę. Neithiamas ir tarsi peiliu perpjauta Lietuvos komandas. Čia Neithiamas dabar jau numeta kamuolį prie trijų taškų linijos Benčiui ir štai tokia sukuria antrąjį šansą savai komandai. Neithiamas per daug ir dėsim čia be abejo palieka Lietuvos klubą. Sėdė ant atsarginių žaidėjų suolelio. Lietuvoje aikštėje Echodas, Arnas Butkevičius. Vilniuje Sirvydis, jis iš trijų taškų zonos ir Deividas Sirvydis. Pataikyt jam nepavyksta, Morochovskis kyla aukščiau visų ir atkovoja dar vieną kamuolį. Neithiamas, jo, slalomas Salitaus Dzūkijos baudos aikštelėje. Vilniaus ryto turėta gana solidų pranašumą. Tiesa, tas pranašumas dar niekada nebuvo toks didelis. Benčius, trys taškai. Šios užtvara ir dar viena klaida. Neithiamas greitoje atakoje ir labai lengvai taškus renkasi vilniečiai. Ar vienos solidžios Dereko Neithiamo rungtynės. Koks dabar saldainiukas Martynui Echodui ir štai tokiu būdu Martynas Echodas įžengė į rezultatyviausią mačą šį sezoną. 20-asis šiuo metu Lietuvos krepšinio lygos komandos. Neithiamas vėl tarsi peiliu pjausto visą. Jose perima kam. Perima kamuolį dabar Einaras Kubutis. Tikrai įdomu stebėti šio jaunojo talento pasirodymą. Derekas Neithiamas. Na, Pauliaus pasirodymu, manau, Andrius Urlepas turėtų būti patenkintas šiandieną čia ir taiklus tolimas metimas. Derekas Neithiamas. Būk geras, klausyk trenerio, sek BetSafe LKL YouTube, Facebook'e ir Instagram'e.